Labas vakaras visiems krepšinio aistruoliams. Go 3 pradeda dar vieną Bet Taip Lietuvos krepšinio lygos transliaciją ir matote Pasvalio pieno žvaigždžių areną. Čia atvyko šiandien Virginijaus Českaus kariauna, tai yra Jonavos Tibet komanda. Debutantė jonaviškiai tik dabar žaidžia Lietuvos krepšinio lygoje, bet tai daro tikrai kol kas labai sėkmingai. Startas puikus, Jonavos komanda laimėjo dvejas rungtynes, patyrė vieną nesėkmę ir tikrai kol kas žaidimo šios komandos yra geras toks. Dar vienas šios komandos laimėjimas, trečias iš keturių šį sezoną.